Labai, sveikinu su pergalė, kokias pirmas mintis po jos. Dar nėra minčių, dar tiesiog ką tik matėm, kokį įmetė metimą ir dar net nieko negalvom iš tikrųjų, nes dar tokiam lengvam šokiu esam. Džiaugiamės iškovojo mintis tokios, bet tikrai turim nemažai priekį su žaidėjom. Pradėjom tikrai ne taip, kaip turėtume pradėti ketvirtfinalį, bet lengvai davėm daug jiem įmes, reikti analizavom, šnekėjom, ką žaidėjai gali, bet tokie išsigūdinom gale, jau turėjo persvarą vėl lengvos klaidos vienį kartą mums. Priveda prie to, kad turim tęs rungtynės paskutinę sekundę, bet džiaugiamės, kad pavyko išvoti pergalę ir žiūrim į priekį. Sunkios rungtynės buvo kaip ir visos. Aišku, pradėjom pirmą kėlinį labai prastai, antrą žaidėm taip, kaip maždaug turim žaisti. Ir po to tokia rimta kova buvo, abi komandos kėda krepšinį žaidė ir tiesiog nugalėjo stipresni. Visos komandos ir žmonės spaudžiasi po krepšinį, mes daug norim žaisti po krepšių, turim priekinę liniją stiprią, tai natūralu, kad nemažai tritaškių. Tai laisvės palieka varžovas prie tritaškų, taip kad tą turim išnaudoti, turim pataikyti, bet kai kurie tritaškai tikrai buvo per anksti, norėjom daugiau agresijos, veštis po krepčių, o nemėdėt iš toli.